Eduka – skaitmeninė mokymo, mokymosi, vertinimo ir įsivertinimo aplinka, skirta mokytojams, norintiems kokybiškai ugdyti skaitmeninės kartos mokinius. Kas sudaro Eduka? Eduka klasė ir Eduka dienynas. Kas yra Eduka klasė? Tai skaitmeninė mokymo ir mokymosi aplinka, kuri mokytojui ne tik padeda pasiruošti, bet ir vesti šiuolaikines pamokas mokiniams. Ką Eduka klasėje gali daryti mokytojai? Dirbti su mokinių grupėmis. Naudotis skaitmeninių vadovėlių, jų komplektų ir užduočių biblioteka. Kurti ir diferencijuoti užduotis pagal jų tipą bei sudėtingumo lygį. Ką Eduka klasėje gali daryti mokiniai? Naudotis skaitmeninių vadovėlių biblioteka. Spręsti diferencijuotas užduotis. Sužinoti savo rezultatus. Kodėl verta rinktis Eduka klasę? Lengvesnės mokinių kuprinės, nes nebereikia nešiotis vadovėlių. Mokymui reikalingas turinys yra prieinamas skaitmeninėje aplinkoje internete. Mokinių pasiekimai saugomi vienoje sistemoje, pritaikyta įvairiems išmaniesiems įrenginiams. Kas yra Eduka dienynas? Tai patikimas mokinių vertinimo ir įsivertinimo pagalbininkas mokytojui. Kuo Eduka dienynas ypatingas? Vaiko individualios pažangos fiksavimas mokytojams, mokiniams ir jų tėvams. Vaiko individualią pažangą galima stebėti pagal dalykines kompetencijas ir mokėjimo mokytis kompetenciją. Mokytojas gali sudaryti individualius klausimynus, analizuoti, fiksuoti mokinio dalykinius pasiekimus. Kodėl verta rinktis Eduka dienyną? Patogu sekti kiekvieno mokinio pažangą, lankomumą ir įvertinimo statistiką. Galima fiksuoti mokinio kaupiamuosius balus, individualiai parinkti mokinio įvertinimo tipą, automatiškai saugoti informaciją, naudotis mokinių ir pedagogų registrais patogiam duomenų įkėlimui. Turinys pritaikytas išmaniesiems mokinių ir jų tėvų įrenginiams. Jokių reklamų, nes mūsų dienyne jų tiesiog nėra ir nebus. Kodėl verta rinktis Eduka? Sukurtas bendras Eduka klasė ir Eduka dienynas sprendimas. Patogu mygtuko paspaudimu jungtis prie Eduka klasė ir Eduka dienynas skaitmeninių aplinkų. Mygtuko paspaudimu galima įkelti tas pačias mokinių grupes iš Eduka dienyno į Eduka klasę. Eduka klasėje pateiktų užduočių įvertinimą ir informaciją paprasta nusiųsti į Eduka dienyną. Patogu pamokos temą, klasės ar namų darbą Eduka dienyne pateikti iš Eduka klasės. Išbandykite jau dabar ir įsitikinkite šiuolaikiško ugdymo nauda ir svarba. Daugiau informacijos ieškokite www.eduka.lt.